Aš baigiau mokyklą ir supratau, kad neturiu nieko, ką galėčiau žinoti normaliau apie finansus. Ir man tai buvo labai, labai svarbu, nes aš norėjau tiesiog labiau sužinoti ir dėl to sudomėjau. Tada dar ten buvo opcija uždirbti. Tai irgi sudomino, nes kaip tik vasarą pradėjau ieškotis darbų ir dar ieškojau tų, kur aš galėčiau vidumi tobulėti. Tu ir sužinosi tai, kas tau labiausiai rūpi, jeigu būsi pakankamai smalsus ir aktyviai dalyvausi ir norėsi, svarbiausia noras, ir klausinėsi tai, kas tau neaišku.